rungtynės dominavo puolimas iš abiejų pusių. Ko mums labai trūko, mums trūko geresnės gynybos. Jeigu pirmoji pusėje laikėmės dar ant puolimo, o antroji pusėje kažkiek pastrygom, o gynyba, kaip blogai veikia pirmoji pusėje, taip blogai veikia ir antroji pusėje. Kas lėmė, kad po pertraukos būtent taip apsikeitė, apsivertė komandų žaidimas? Na, pirmoji pusėje mes per daug jiem nusileidom kontaktų, bet jie dar šito neišnaudoja. O antroji pusėje išriškėjo, tai ženkliai jie antroji pusėje paėmė 15, jei neklystų, kamuolių puolime, turėjo daug antrų šansų. Kartais pirmoji stadijoje ta gynyba gal ir suveikdavo, bet jie agresyviai lipo ant lentos, mes negalėjom jų atitverti. Jie paprasčiausiai sukartojo antrus šansus. Simas Galdikas sezoną tai pradėjo neblogai, tarsi viesulas, bet šiandieną vos 10 minučių galbūt neparankus jo oponentas, Gustys. Simas žaidė sirguliuodamas, todėl tiek mažiau ir žaidė. Gal jam tai turėjo įtakos. Šiandien žaidė ne pagal savo galimybės. Tai trener, jūsų komentaras. Džiaugiuosi, pirmą pergalę, taip nelengvai pradėjome sezoną. Ką galiu pasakyti, šiandien yra tarptautinė mokytojų diena. Treneriai yra tokie pat mokytojai, auklėtojai. Ir aš džiaugiuosi vyram, kalbėjau daugiau galbūt būtent kaip mokytojas, kaip toks auklėtojas. Jūs neturit žaisti ten kažkokius tai skirtinius dalykus. Neptūnas yra tokia komanda patyrusi, kurie greus derinius, yra keisis, dar kažkas. Jūs turite tiesiog būti vyrai, jūs turite atsipalaiduoti ir jūs turite parodyti savo geriausias savybės. Aš džiaugiuosi, kad jie išgirdo mane kaip savo mokytoją. Tai aš ir visus savo kolegas sveikinu su šitą dieną ir sveikinu Šiaulių gerbėjus su pirma pergalė. Džiaugiuosi, kad vyrai išgirdo, kad vat, auklėtoja trenerio darbas nenueina veltui, išgirdo ir aš džiaugiuosi, pavyzdžiui, už Kimo žaidimo, už Šaulio, Roko. Buvo nelengva pradžia, bet sakysim, tas toksai, kada žmonės sugeba surasti savį jėgų arba tokios psichologinių jėgų, drąsos, nebijot atakoti, drąsiau žaisti, tai va čia yra džiuginantis dalykas, tai džiaugiuosi to. Kaip mano treneri, kas lėmė būtent tokius skirtingas maršo pusės, pirmoji buvo pakankamai niurijusių komandai, po pertraukos viskas apsivertė. Žaidi, kaip leidžia varžovai. Galbūt taip gaunasi čia, negalbūt, bet dažniausiai taip gaunasi, kada viena komanda lengvai pirmauja ir paskui kažkaip tai apsiverčia tas žaidimas. Aš kiek pamenu, buvo panašiai ir su Dzūkija žaidė Neptūnas, taip lyg tai viskas aišku, čia nieko nebus, paskui tie pakeitė gynybą, apsivertė žaidimas. Dažnai tai būna, visur, tai čia tik tai toks su jumoro posakis, kad žaidikai leidžia varžovai. Taip jie gal šiek tiek buvo atsipalaidavę, mes ketvirtą, trečią kėlinį pradėjom taip agresyviai, va būtent Šaulys, Raitas, kadangi, sakėm, kitokio kelio nėra, tai galbūt buvo netikėta varžovom, o čia jie irgi jauni vyrukai ir sunku suvaldyti, kad tokios emocijos, oi, čia pataiko viskas, ką čia negerai darom. Tai čia grinai toksai psichologinis lūžis ir džiaugiuosi, kad bet mūsiškai surado tų daugiau psichologinių jėgų. Ketvirtas kėlinys Pasvalyje buvo labai prastas, išvaistęs pranašumą, šiandieną tai nepasikartojo, čia ta koncentracija? Čia labai paprastas atsakymas, kiekviena lazda turi du galus. Visas pasaulis susideda iš pliusų ir minusų. Ten buvo minusas, dabar čia priešingai apsiverčia. Čia niekas negali pasakyti. Kaip Kristupo situacija, Žemaičio situacija? Traumuotas žmogus negali žaisti. Kiek laiko neaišku? Neaišku, jis dabar jau šiek tiek ateina, pajuda ten. Aš manau, kad iki sekančių varžybų gal bus vietoje. Psichologiškai turbūt labai svarbu ta pirmoji pergalė galų galiai ir žaidėjams šiokia tokia ramybė iš karto. Be abejo, visiems smagu ir mes kalbam,
nemokame žaisti blogo krepšinio, sakysim, sakot, Pasvalyje, su Juventusu. Taip gražiai pradėjom rungtynės, paskui tiesiog užmiršo, kas yra krepšinis. Tai nemokom tokio, bet čia daugiausia veikia ta psichologija, tokie žmonės kažką nori žaisti. Sezono pradžia, ne visi suprato, čia suklydo lygioje vietoj. Nu, tokios, sakau, duoda per sanarius ir dinksta tos jėgos. Tai čia psichologiškai svarbiausia, kad va, galim žaisti. Taip pat, kaip dirbom, taip ir turėtume apžaisti. Tai va, šiandien gerai, kad pavyko parodyti.